Krinta ant parketo aštuntasis šeimininkų komandos numeris. Aštuntasis svečių komandos numeris Karlius Lukošiūnas. Ir galų galia pavyksta pelnyti taškus. Romančenko. Labai daug erdvės turi Herkus Kumpys. Meta. O čia septintas. Ir šeimininkams. Netrukus Marius Tamolis, du krepšininkus leis į aikštę, tai du keitimus, tai yra du keitimus atliks. O čia dar viena. Perdavimas atgal, 10 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos, dar viena klaida. Ir greitas išpolis. Pus ketvirtos minutės iki trečiojo kelnio pabaigos, labai net.